Sveiki visi ir šiandien aš norėčiau parodyti, kaip pasidaryti slime. Tai jam pasidaryti reikės klijų. Jie kainavo €50 iš Vokietijos. Skutimosi putų. Jos irgi iš Vokietijos, kainavo kažkiek centų. Ir persilio. Jisai kainavo €5 irgi iš Vokietijos. Ir dar reikės tokių burbuliukų, kad papuošti. Arba aš nežinau, ar puošiu ar ne. Tai pasiėmę bliūdelį, įpilkime klijų. Aš kamerą padariau šitaip, nes man atrodo, kad taip yra patogiau. Ir aš Vokietijoje ieškojau tokių, žinot, kai būna litras, ten gal klijų tokios didelės cool glue būna, tokie dideli pakai. Tai aš ieškojau tokių, bet neradau. Jeigu žinot, kur tokius pardavinėjau labai didelius pakus cool glue, tai pasakykit, rašykite komentaruose, nes man jų labai reikia. Įdėjom klijų, dabar galim biškį pramaišyti. Tada įdėkime skutimosi putų. Ir aš darau su permatomais klijais fluffy slime. Iš tikrųjų aš jau esu bandžiusi ir man gerai pavyko. Dabar įdėkime persilio. Aš naudoju Color Gel. Piliau. Dabar gerai išmaišykime. Man atrodo, kad dar trūksta skalbiklio. Aš įsipilsiu į tą plastikinį indelį. Nes iš jo lengviau. Įpiliau. Nu, kamera labai judinas. Ir jeigu dar nesate paprenumeravę ar palaikinę mano kanalą, būtinai tai padarykite.
Ir būtinai rašykite komentaruose, kokių dar norit video. Nes aš nežinau, ką jums kurt. Aš nežinau, kas jums patinka. Tai. Man atrodo, dar reiktų skalbikliam. Jo, dar reiktų. Dar trupučiuką limpa. Aš pasitiesiau tokį gražų su unikornu, jis dar nėra išpakuotas, bet čia yra padikliukas toksai. Ir kai mes pirkom, galvom, kad vienas padikliukas vienoj pakuotėj, mes pirkom euriniai Vokietijoje ir mes galvom, kad čia vienas toksai padikliukas, bet iš Lietuvoje išpakavę pamatėme, kad du jie. Pagal mane tai gavosi gražus slaimas. Bent jau man taip atrodo. Ir labai purus gavosi. Ir jeigu norite, kad padaryčiau video su savo draugėm, tai būtinai rašykite komentaruose. Su draugėmis. Ir aš turbūt šiandien darysiu video su savo draugė, arba ne, nežinau. Pagal mane tai gavosi labai geras slaimas, labai purus ir biškį limpantis prie rankų, bet tai nėra labai blogai. Bent jau man taip atrodo. Ir aš dabar galiu parodyti. Dabar galiu parodyti savo kitus fluffy slaimus, kurie biškutėlį limpa. Tai, jo. Aš turiu šitiek fluffy slaimų, bet čia yra mano draugė, jinai vakar pamiršo jį pasiimti. Čia ne fluffy. Ne, čia ne fluffy. Atsiprašau. Va čia va yra fluffy. Parodysiu šitą. Jis jau kietas pagal mane. Ne kietas. Čia yra clear fluffy, bet mano draugė jisai nesigavo labai fluffy, tai
Jis gavosi kaip Claire. Jis sukietėjo. Nežinau kodėl. Gal blogai užkimšo. Nes šitus indėlius reikia labai gerai iškimšti. Jis yra plastikiniai ir gali bet kada atsidaryti. Neužsikimšo. Tada toksai geltonas. Jisai truputėlį, ne truputėlį, bet limpa prie rankų. Vakar nelimpa prie rankų. Tai toksai geltonas. Ir dar toksai rūžavas. Jisai nelimpa šitas rūžavas prie rankų, tik mano draugės jį labai išminkė negerai, tai jis dabar toksai baltai rūžavas. Jis pirmiau buvo labai gražios rūžavos spalvos, dabar nelabai gražios. Bet toksai šviesus rūžavas, buvo labai graži spalva, bet dabar jau nebegraži. Tokia va. Bent jau man negraži spalva. Šitas labai geras ir jisai man nelabai atrodo kaip fluffy, bet toksai. Ir aš pagalvojau, kad su tais burbuliukais nepuošiu. Va, toksai gavosi man slaimas. Jis yra labai geras, žiauriai minkštas. O Jėzau, išsirūžamino. Nuo to rūžavo slaimą išsirūžino mano šitas, bet nieko tokio. Ate.